So I'm very happy, and this was a great team, and I had a great moment, and now I have great costume designers taking care of me, so it can't be better. Thanks. Iš tikrųjų, su kostiumai šitam filme buvo ir iššūkių iš vienos pusės, bet ir labai daug padėjo daug dizainerių, kurie norėjo ir prisidėti prie šito filmo. Tai bet kokio atveju Sandra Straukaitė, Kokomos, Dear Freedom, Sandra Jušką. Labai labai ačiū, tai yra nuostabu, ir kostiumai, jie pakylėja, jie iš tikrųjų suteikia pasitikėjimą, tu jauti stiprų profesionalų užnugurį ir jie duoda atsipalaidavimą ir negalvojimą apie rūbą. Ir tai yra nuo aukščiausia klasė. Tai bus galimybė visiems, kad tai sulius. Ir aišku, kontaktus tai ir tada bus pakylėjai. So.